Labas rytas, draugai. Šį kartą rašau iš ryto, kažkaip atėjo toks įkvėpimas, galbūt po meditacijos, pasivaikščiojimo. Tai, ką norėjau pasakyti, kas ateina dabar paskutiniu metu apie dėkingumą, kad dėkingumas yra labai svarbi gyvenimo dalis ir norint būti laimingu, čia viena iš labai svarbių dalių gyvenimo, kad būti tiesiog dėkingam už mažus dalykus, kurie vyksta gyvenime. Ir tas įprotis leis džiaugtis ir dideliais dalykais, kurie ateina į gyvenimą, nes jeigu pažiūrėti giliau ir pažiūrėti visuomenę, kaip gyvena, tai tarkim, jeigu žmonės skundžiasi, tarkim, savo šaly, kad kažkas yra neteisingai vyksta, tai jau automatiškai tai parodo, kad žmogus nedėkingas yra. Tiesiog nedėkingas už gyvenime esančius gerus dalykus, kurie vyksta. Jisai priima žmogus kaip kad tai norma, net nekreipdamas beveik dėmesio į tai. Ir dėl to pamiršta apie tai. Tai dėl to stenkitės prisiminti Dievą ir prisiminti būti dėkingam už tai, kad esate gyvi, kad turite dalykus gyvenime gerus ir netgi tais, kurie nelabai malonus, irgi reikia būti dėkingam už tai, nes mes kasdieną esam mokinami gyventi gerą, teisingą gyvenimą, žmonišką.